Labas, labas draugai, smagu, kad sulaukėt, kas sulaukė. Šiandien pavėlavau, bet manau, esmės nekeičia, ne, pas mus šiandien įdomi tema. Turiu 40 minučių, laikomės grafiko. Taigi, pliusiukai, laikai, super, smagu, smagu, smagu. Taigi, junkitės. Nu šiandien vėl linė diena, kaip visada daug naujo, aš tikiuosi. Jūs irgi kiekvieną dieną taip gyvenat, kai pas jūs nuotykiai. Žinot, aš šiandien važiavau su Virginijumi ir sakau, nu iš tikrųjų gyvenimas yra nuotykis. Jeigu tu nemastai apie gyvenimą, kad jis turėtų būti kažkoks toks, kokiu tai įsivaizduoji, tai iš esmės jisai nuotykis. Ir ar tas nuotykis yra linksmas, ar blogas, ar toks koks jūs įsivaizduojate, turėtų būti priklauso nuo jūsų. Ir dėl to labai linksma. Dėl to labai linksma. Kažkam linksma keiktis, kažkam linksma gauti bloką ir paskui keikti visus ir manyti, kad jis protingas. Bet aš manau, kad linksmiausia tai yra paveikti šį pasaulį. Kažkas pasakys ten palikti pėdsaką, ne, kažkas ten realizuoti save, bet iš tikrųjų tai kažkaip neaišku, ką reiškia palikti pėdsaką. Žinot, labai daug pripeckioja. Žinot, labai daug kas pripeckioja ne kažkokių dalykų. Nusikaltimai, vagystės, smurtas, prievartavimai, melas ir visi tie dalykai, tai irgi kaip ir pėdsakas. Žinot, koks nors ten. Žinot, todėl, komandą, užblokuokite, kas keikiasi. Visiems laikams, ne? Ir todėl čia toks pats principas turi būti aiškus suvokimas kiekvienam iš mūsų, o šiandien pas mus laida santykiai su savimi, bet turime tėmą santykiai ir ar yra ten paslapčių, ar turi būti paslaptys, ar turime viską mes pasakyti savo artimiems, bet santykiai su savimi tai yra aiškus suvokimas, kas aš esu, kur aš einu, ką aš noriu padaryti, ką aš noriu pasiekti. Ir konkreti analizė tų veiksmų. Ir manau, kad tai yra ta žmogus, kuris duoda savo aiškį prognozę, ką jis nori pasiekti ir pasiekia tai pagal prognozę. Tai yra tas sąmoningumo lygis, supratimo lygis, asmenybės masto lygis. Žmonės dažniausiai gyvena kaip išeis, kaip pasiseks, kažkaip pusiau. Turi daug svajonių, jiems taip atrodo, bet ne vienos nebando net įgyvendinti, nieko nedaro. Ir čia dar irgi pasakysiu apie santykius su savimi. Draugai, nepapulkite į... Labas, labas visiems, ačiū už pliusus. Nepapulkite tokias pinklės, kurias dažnai mes patys darom ir man irgi tai buvo. Buvo senai, be abejo labai, bet buvo toks dalykas, kad įdėmė dabar labai paprasta gera frazė, tai ne mano sugalvot, aš nežinau iš kur tai, bet mes... Savo lygį asmenybės vertina pagal savo norus ir svajonės, o kitus pagal jų realius pasiekimus. Tarkim, aš važinėju su dviračiu, bet svajoju apie Ferrari, kitas važinėja su BMW realiai. Ir mes sakom, tai ką tu lochas? Jis sako, man BMW gerai. Jau kaip pavyzdys, aš iš vyriškos pozicijos. Arba viena moteris turi, pavyzdžiui, šeimą, du vaikus. Gyvena, nu, tarkim, gražiuose namuose, vyras uždirba kažkiek tai, nėra perteklios, nu, perteklios niekada nebūna, bet tarkim, nėra ten Ferrari, Bentley, bet jinai, nu, gyvena laiminga, taip, skaičiuoja tos pinigus, atsideda, taupo, nu, gyvena, viskas ok, bet gyvena. O kita moteris sako, oi, aš tik tai su karalium, aš karalienė, bet nieko taip ir neturi. Supratat, kokią paralelę reikia pravesti tarp suvokimo? Nepataikyti tas pinklės, nes nors mums dažnai būna, nes ašgi ohoho, dėl ko aš tai pakritikuoju, ne konkrečiai asmenys, bet mokymus, kurie vyksta pasaulyje, nes pas mane labai daug iš jūsų ateina ir pasakoja, kad mokinosi to, mokinosi ano, ir aš sako, kas čia per kažkokį tai nesąmonę, tai yra nekivaizdu, užduodu patikslinamą klausimą ir sako, aš nepagalvojau. Kiek yra mokymų, paimkime moteris, ne, kur sako, tu nustebi, tu daug verta, tave nevertina, taip toliau, ir ką daryti su tom? Ką tai reiškia? Va čia ir yra tas pervertimas. Suprantat? Pervertimas. Ir savęs. Ir manimas, jo? Manimas, kad vat aš, kadangi to noriu, kadangi
Kadangi aš apie tai svajoju, tai reiškia, aš toks. Bet kitas, kuris realus žmogus, jisai svajoja galbūt ir tai turi, apie ką svajoja, ir Ali neturi svajonių dėlių, bet jisai gyvena kitai. Ir tai būna dažnai irgi apie moteris, atsiprašau jūsų, kai būna irgi ateina ir sako, va, aš tokia nepatenkinta gyvenimu ir taip toliau. Aš sakau, kokia problema, kas yra? Nu, tai turiu namus, vyras myli, du vaikai, viskas kaip ir gerai, bet žinot, mane netenkina. Aš sakau, neknysk savo proto. Gal iš tiesų viskas yra gerai, puiku. Bet prisiklausai visokių tokių, kad man daugiau aš verta, aš tą, na, ir taip toliau. Ir vyrų pusė, be abejo, irgi tokia patyrinai, netokia, jinai, va ten, netokia, kad aš įsivaizdavau, tokia būti ir taip toliau. Bet tu turi, ką turi. Tu turi, ką turi. Todėl tai reikia labai, nu, gyli persipinti to, adekvatumu. Jokių abstrakcijų. Realiai. Ir va ta realybė, kai mes ją priimam, kai mes ją suvokiam, tai tokį tikrumą, jo, tikrumą, pripažinimą faktų, pripažinimas, kur aš esu, ką aš turiu, ką aš moku, ką aš gaunu, jo, ką aš sugebu, tai yra realus pripažinimas faktų. Nepripažinimas iššaukia tokį priešpriešą. Priešpriešą bet kam kitokiam negu aš. Mes tik įvaizdžiai matom, kada prasibrauna, pavyzdžiui, šią laidą ir pradeda kalbėti, nu, visiškai neargumentuotai, negali argumentuoti. Pradeda sakyti, va, tarkim, kažkas, aš, kalbos kultūra, jo, aukštumoje, tarkim, va, tai yra nuomonė tokia, bet kaip tai susijęs su tą informaciją, kurią aš kalbu, arba kažkas parašys, lochas, bet tai ką tai reiškia? Kas yra lochas? Tu, kad yra kažkokios tam tikros vertybės, tas santykis su savimi ir santykis, ir tai parodo iš tikrųjų, tarp kitko, kokie žmonės supa juos. Nes patas, kas sako, kad lochas, kuris šneka kažką protingai, jam ne lochas, tas yra, kuris duos jam snukį. O tas kietas, jo, tikras vyras, pavyzdžiui, ne? Ir taip toliau, mes va taip įvairiai argumentuojam. Kažkam yra svarbus, ne lochas, yra profesorius, turintis du aukštosius. Kažkam, kuris daug šneka, kažkam, kas daug uždirba, kažkam, kas yra gražus, stiprus, kitam, kur moka dainuoti. Todėl mes va turim savo susikūrę tokį pasaulį. Bet tas pasaulis ne visada būna realus, prie ko aš vedu. Ja? Pranat? Nerealus jis būna, jis yra įsivaizduotas, nes pasaulis yra realus, yra daug tokių dalykų, kurie mus iš tikrųjų gazdina. Daug dalykų, kurie mus stebina. Daug dalykų, kurių mes norėtume pasiekti, bet net netikim ir galbūt net kiti niekada gyvenime nepatikės ir darys, tarp kitko, viską, ką tu užblokuoti, tą galimybę tai pasiekti. Ir vietoj to, kad, tarkim, mes matome žmogų, kuris yra, nu, tarkim, nu, galbūt gyvena, supranta kažką apie gyvenimą, arba yra pasiekęs, arba, ne, nežinau, daug uždirba, taip toliau, jūs visi turi tokios aplinkos, jinai gal toliau, bet jūs matote. Tai vietoj to, kad bandyti prie jo priartėti ir sakyti, pasidalink sėkmės paslaptimi, išmokink mane, da, mes jį aptredžiam, mes bandome jį sumenkinti, manydami, kad mes taip, nu, iš tikrųjų, vieni sako taip, kad tu bandai pritraukti savo lygį, jo, tas žmogus, pas save, jo. Kitas sako, kad tu apšmeiždamas į žemį ir atseit pats aukštinė save. Bet manau, kad čia turbūt bandymas traukti pas save, jeigu tas žmogus reaguoja, nu, tai jeigu aš reaguočiau kažkokius tai komentarus, ne, ten kažkas kažką parašo, tai aš leisčiausi pas tos žmonės. Nu, tiesiog leisčiausi. Aš neturiu leistis, nes, o pakilti iki manęs negali. Nu, turim, gali, bet nu, nenori. Dabar. Aš vakar Maduro kalbėjau su tokia labai faina moterim, kuri sako, parekomendavo draugę mane ir jinai pradėjo žiūrėti, tiesiog ir sako, nu, man tikrai netiko nieko, kaip tu kalbi, kaip kokia tavo iškalba, ten išvaizda ar kažkas, nu, jinai nesakė, bet sako, nepatiko. Bet aš, nu, perlipo per save ir galvoju, nu, negaliu taip iškart nuspręsti. Jo, kad tai yra blogai ir gerai, paklausysiu. Ir jinai paklausė savaitę ir sako, man kosmosas. Man sako, tu truko to balanso, tokios realybės tokios. Pas tave nėra atsisakymas nuo santykių, atsisakymas nuo pinigų. Jo? Nu, aš skaitau, kad viskas svarbu, draugai. Viskas. Sveikata, grožis, pinigai, verslas, realizacija, šeima, vaikai, moteris, vyrai. Man nėra. Viskas tai yra svarbu. Viskas tai yra faina ir smagu. Tiesiog balansus. Todėl, čia vat kažkas rašo, Mantas, ne, rašo, kad neįti malonu mokyti tokius žmonės. Mantai, aš nemokinu žmonių, dažniausiai, žinot, tas nelabai teisingai suprantama, žinokit, šiaip tai jūs mokinatės. Aš negaliu jūs išmokinti, nes čia toks žodžių žaismas kažkam atrodys, bet iš tikrųjų ne.
Aš negaliu jūsų nieko išmokinti, tai yra jūs mokinatis. Neįmanoma nieko išmokinti. Ir todėl kartais taip irgi būna, ir man buvo tokių lūžių gyvenime, ačiū iš jūsų širdutės ir laikos, man buvo tokių gyvenimo lūžių, kad galvoju, palauk, nu tai jeigu žmonės patys mokinasi, ir aš iš tikrųjų negaliu žmogų pakeisti, tai ką aš darau? Man aš atvirai kalbu. Paskui suprato, palauk, tai kaip darau? Tai aš ir suteikiu jiems galimybę pasikeisti. Jie norės ar ne, neaišku. Tai va čia taip pat, kažkas pasikeikia, kažkas pasintinėja ir taip toliau. Nu, taip, bet reikia suteikti galimybę ir aš turbūt atsakingas esu prieš Dievą už tą suteiktą galimybę, ne prieš to žmonės. Man, todėl mane neveikia pagirus ir neveikia keiksmai, nes aš nesikiu to. Ir čia irgi taip pat pasakysiu, kad santykis prastas pas jūsų savimi, jeigu jums yra svarbu pagirus. Arba jums bijot kritikos. Aš turėjau labai nustabių mokinių, kurie sako, nu jeigu mane taip kritikuotų kitave ar kalbėtų apie tave, aš net laikyčiau. Ir tas žmogus, pavyzdžiui, nieko nėra pasiekęs. Nu, minimaliai. Ne šanauda, bet galėtų daug daugiau. Ir tokių žmonių yra daug buvo sutikęs. Kiti prisiriša prie tų pagirų. Jam labai svarbu, kad kalbėtų gerai, gražiai, jeigu ne, nu tai viskas tada. Mes turim daryti, ką turim daryti. Ir šiandien mes kalbėsime apie tą, ką mes turim daryti vis tik tai santykiuose. Ar mes turime būti 100% atvirumas ir taip toliau. Gerai, imam minimumą, imam maksimumą. Minimumą neimsim. Paimsim realybę ir idealius santykius. Ne? Imam realybę. Realybė tokia, kad mes negalim pasakyti 100%. Nes negalim pasakyti visko. Duosiu pavyzdį. Jukinga. Tarkim, gerai, vyras ar moteris, nesvarbu. Kažkam iš vyro ar moteris susisapnavo, kad sapne, kad buvo seksas su kitu žmogu, nu, reiškia, su kitu. Ar dabar atsikėlus pabudus reikia papasakoti? Nu, šiaip iš esmės. Draugai, ar reikia papasakoti? Nu, pavyzdžiui, kad buvo pas mane su to ar su to, ar vat mes darėm tą ir tą. Ar reikia papasakoti? Prašykit man. Taip, ok. Sako. Faktas ne. Jokio skirtumas, taip toliau. Taip, nebūtina. Gerai. Tai mes dabar kalbam, taip, aš bent sutinku su jumis, ne? Tai taip, nes pasakysiu kodėl. Esant dabar, kaip mes gyvenam, aš jums statistiką, aš irgi pripažįstu, kad ir aš irgi negyvenu kažkokiam, nežinau, šviesos spinduliuose, nes irgi taip nėra. Jo? Vat Audris parašė, viskas priklauso nuo poros bendravimo. Taip, nuo poros asmenybės masto, to pasaulio suvokimo, to prisirišimų, ego, tokio, vat, kaip žinai, vat, turėtų būti taip. Tu jeigu myli mane, net sapne nedrįs niekur išeiti, ar ten pagalvoti, ar ten kažką, ne, tu priklausai man. Taip, tai, bet imam standartinę tokią jo situaciją, kuriai aš manau, kad galbūt tai su, nors, nu šiaip, nežinau, reikėtų pagalvoti iš tikrųjų. Ką nesakau, nebent, nu, bet tai vat išanalizuojam, ne aš noriu jūs tiek duoti jums patarimą, kaip pagerinti santykius. Taigi, taip, nereikia sakyti. Nes, nu, mes esam labai iš tikrųjų prisirišę, mes iš tikrųjų esam labai egoistai ir todėl tai nereikia sakyti. Dabar, o kur riba? Sakyti, kiek uždirbė, nesakyti, kiek turi pinigų sąskaitoje, sakyti, nesakyti, apie kokias problemas pasakot ar ne. Žiūrėkite, pirmas instrumentas. Nereikia sakyti to, kas kitam žmogui, ne, dabar gal geriau aš kitaip pasakysiu. Nereikia sakyti to žmogui, kas pablogins jo gyvenimą. Pablogins. Tai yra, vat jam nereikia žinoti. Nu, tarkim, pas jūs kažkas darbe atsitiko. Žmogus negali patart, negali padėti, nu, ar tai vyras, ar moteris, jo, nu, jis negali nieko prisidėti. Jisai negali to nekaip įtakoti. Ir jūs nepasakojate to. Jeigu jūs papasakosite, jis pradės pergyventi, toliau jums bus dar blogiau, tarp kitko. Nes jis išsuksta, o dieve mano, kas atsitiko, kas dabar bus? Tu jūs pats nežinot, kas bus. Nu, tarkim, jums nežino, pasakė, kad jeigu nepadarysi plano darbę, jūs atleis. O dieve mano, tai... ir taip toliau. Suprantat? Tai yra, na, tai viskas paprasta. Jeigu jūs jaučiat meilę, jeigu jūs suprantat, kas yra meilė, kad tai yra davimas, kad tai yra rūpestis, ne, žmogui, tai jūs su meilė žiūrėsite į jį.
Yra žmonių porų, kas sako, tai ką aš dabar negaliu papasakoti, aš išlėsiu, tai ką aš dar galiu pasakyti, visus tas bjaurėsis ir taip toliau. Yra tokia plona riba, jeigu jūs ten greužiai ir jūs negalite taip toliau, taip, tai sakys, kam reikalingi santykiai. Bet čia mes jau einam prie to 100% idealių santykių, kuris gali būti totaliai atviri, papasakoti viską, nes iš tikrųjų tam ir yra santykiai. Bet iki tokių santykių reikia nueiti. Iki tokių poros ryšio reikia daugti. Ir reikia pripažinti, kad taip nėra, kad jūs galite totaliai viską pasiskūs, pasakyti ir jūs priims, sakys, čia nereikia, čia taip, čia mano nuomonė, čia nepilk man savo kažkokiu tai tokiu nu, problemu, nes tu turi pats įspręsti. Tas adekvatus bendravimas, ta partnerystė, tas vienodo tokio suvokimo pasaulio, vienodos jėgos, jo, partneriai, du žmonės, kad tu gali kalbėti iš tikrųjų apie viską, nes, nu, čia tavo artimiausias žmogus. Jūs suprantate, kad antra pusė, žmona arba vyras, yra artimiausias žmogus. Nei vaikai yra toliau, tėvai yra toliau, viskas kita čia, tam gyvenimo kelyje, nu tai čia gyvi. Tam gyvenimo atkarpoje, taigi jo nebuvo pas jūs nuo gimimo, ne, ir ten kas žino, kaip bus. Todėl negalima sakyti, na aš net taip griežtai, negalima sakyti, nes jeigu jis pablogina kito žmogaus gyvenimą, savo kažkaip pasakojimais, jis pablogėja. Toliau, kada būtina sakyti? Būtina sakyti, jeigu tai antrai pusė jūsų, ne, tai įtakos jo gyvenimą. Suprantat, jeigu jūs kažką nuslėpėt, tikėdamėsi, vildamėsi, kad kažkaip susitvarkys, bet tam įvykus, nu, ta kažkas, žmogus nukentės, jūs privalot pasakyti, nes tai liečia jo gyvenimo kokybę ir taip toliau, tai liečia jį, jūs privalot pasakyti, čia tas veikia, tas sąžiningumas. Tai vat tokius du instrumentus. Jeigu tai nepagerino jo gyvenimą, jeigu tai neliečia jo, čia jūsų problema, ypatingai, jeigu jūs supratat, kad jis negali padėti, nu, jis negali padėti žmogus, kam jiem tai duoti? Pavyzdys visada geras, aš amu tai, vaikais. Kadangi visi myli vaikus, jo, visi saugot nori, taip toliau, aš netaip sakau plačiai, kad vaikai priklauso visiems, ne ta prasme, kad jūs galite nusinešti namuose svetimus, bet nu, mes visi suaugę turim rūpintis jais. Jie yra pasaulio vaikai, visiems priklauso vaikai. Čia ne mano? Taip, jūs atėjo per jūs, bet jis nu, visiems. Ir visi yra, nu, daromgi daug ką, mes mokyčius tos pačius mokam, kad galėtų eiti mokintis, ne, ir taip toliau gauti visas to visokias įvairias socialinės garantijas. Tai irgi visi gi moka, net tie, kas neturi vaikų, moka mokesčius, iš kurių jūsų vaikai, kas turi vaikų. Suprantat? Viso pasaulio yra vaikai. Taigi logiškai, ne? Todėl tas pirmas, neturit sakyti, kas kenkia ir taip toliau, kas ir negali padėti žmogus jums įspręsti, kitą pusę turit būtinai pasakyti, nes jeigu tai liečia kitą žmogų. Taip, aišku, tai jeigu ten investicijos kažkokios šeimos, naudojami šeimos pinigai, taip toliau, jūs turite apie tai kalbėti. Nes žmogus tame dalyvauja. Gal jis dalyvauja tik pasiekmėje, bet... Taigi, pažiūrėsiu komentarus. Gerai, ok. Nu, čia matau, kad jūs sakote, kad taip, ne, nu, visi praktiškai sako, nereikia sakyti. Šiaip, aišku, sėkimybė būti lengvu. Ir jūs nesakote taip, kaip žinot, toks kaip. Taip, sapnavau su kita moterį, mėgojau, taip buvom ten. nereikia taip daryti. Bet tiesiog, jeigu pas jūsų yra 100% santykė, tai yra totalus atvirumas, vieno kito supratimas, palaikymas, ta pati laisvė, tas pats. Iš dalies tą meilę viens kitam, bet to pačiu ir tą laisvę, kad jeigu kažkam kažkas nepatiks, tai yra paleisti jį, nes jis tengit prisiryšti, manipuliuoti, nevampyrinti viens kito, ir pas jūs tikrai yra skaidrų, nu, kažkokia momentė, ne, paskui ten vėl augat. Tai aišku, jūs paklausė, kas sapnavo, jūs sakot, kas sapnavo. Jeigu neklausė, ir tai nepakenks tam žmogui, nu, sapnas, nu, ką žinau, gal jūs ten susapnavot kažkokią tai blogą viziją, reikia pasidalinti, nes galbūt žmogus padės jums kažką suvokti apie tai. Yra tokia labai plati tema apie sapnus, ką reiškia sapnai, ten, ką nepradirba mūsų sąmonė, tai nuėmė pasąmonė, todėl mes sapnuojame, kad mes suvoktame. Jo, tai yra, nu, yra daug dalykų, gal kada pakelsiu tą temą, vat gal ketvirtadienį, nes ezoterika, dvasingumas. Ok, toliau. A, va, Nėrius rašo, kad pagyrimas, aš čia paminėjau, kad manęs rūp ne pagyrimas, ne kritika. Nu, žinot, aš irgi žmogus. Nu ir kur ten siuntinėja kas nors, nu, aišku, norisi užblokuoti, o ne džiaugtis ir šipsuotis. Aš ne vidmainis,
kad ten apsimest. Tiesiog tai aišku nėra malonu, bet tai nėra svarbu. Ir todėl pagyrimas tai yra viena iš motyvacijos skatinimo priemonių, bet nėra, toks yra dalykas. Mes žmonės visada prisiriša, mes visi esame narkomanai. Mūsų kūnas suformuotas, psichika. Narkomanai, ta prasme, visur. Maisto, emocijos, jo, pinigų, mes prisirišam ir to norim daryti. Tai yra, mes prisirišam. Kas būna, kai mes prisirišam prie pagirų ir jų negaunam? Problema. Kai mes prisirišam prie linksmybių ir jų negaunam? Stresas. Kai mes ir taip toliau, tai yra toliau, jūs turi būti laisvi. Jeigu jūs priklausomi nuo pagirų ir jūs kaip tik tai gyrė, jūs tada tai gaunat energiją, jūs ieškosit visų galimybių. Pažiūrėkite dabar, koks pavojus toliau. Visų galimybių gauti tas pagiras. Ką darysite? Ieškosite ne rezultato, ne tikslo sieksite, ieškosite, kągi padaryti tokio, kad mane pagirtų. Ir taip atsiranda vampirizmas. Prisitaikiliškumas. Kai jūs bandat, jo manipuliavimas, taip toliau. Tai čia yra problema. Jūs galite pastebėti, tai labai puikiai rodo vaikai, nes vaikai neturi fizinės jėgos ir negali nieko gauti savo patys. Ir todėl jie... Aš būsiu o galima taip. Tai vat, vat tai ir yra. Suprantat? Tai va, todėl čia pamąstykit. Faktas, kad nu, jeigu tau tūkstantinė minia ploja, tai tikriausiai tu padarai kažką gero. Bet tai negali būti siekimybė, kad jinai to plotų. Nes turi būti realūs rodikliai. Plot gali dėl visokių dalykų, žinot. Ten gali, nežinau, minia, žinot, tokia. Taip, padėta sako, nereikia prisirišti prie žmonių, ne prie daiktų, taip, visiškai. Taip, ok, važiuojam toliau. Vat Vidmantė iškyla jokio problema tokia, kad jeigu kažko nesakai, paskui jį sužino, ir tada gaunasi kivirčias, nes atrodo, kad nepasakysi savo žmogui. Tau gali atrodyti nesvarbu, o partneriu svarbu. Tai va čia reikia įsiaiškinti, aš sakau, kas yra svarbu jam. Jeigu tai jai neįtakoja, jeigu tai jam nenulėmė kažkokio tai gyvenimo veiksmų, kad jam ten tai gerai ar blogai, jį ta informacija, nu, nekaip tai irgi pasakius tai, jis negali padėti, tai dėl ko jis gali pykti, kad tu mane pasakei ką, o tu nepriklausai Vidmantė niekam. Tu neprivalai niekam nieko daryti, tu net niekam neatsakinga, nori sakai, nori nesakai. Pirmiausia, tai yra pirmiausia. Bet tas noras valdyti, tas noras kontroliuoti, tai yra kyla, kur? Iš kur kyla? Tai vat iš ten pat ir kyla, kaip būna tėvai, auklėje, jie auklėje ne autoritetų, jie auklėje jėga. A kur buvai, a su ko bendravai, a kur telefonu kalbėjai, a nu atpasaky kodą nuo telefono, a padarykta, tai yra prievarta. Ašgi turiu sužinoti, aš turiu viską. Tai sužinok taip, kad vaikas norėtų to papasakoti pats. Ir iš čia kyla ta totali kontrolė. Tai čia kitas dalykas, o kodėl tu nori žinoti, kas tu manim nepasitikė ir taip toliau, vakarų yra dalykas koks. Todėl čia labai, suprantat, labai subtilu. Aš daviau du instrumentus, kuriuos galim panaudoti realiai. Čia kiekviena situacija skirtinga, tai sudėtinga, ne? Sudėtinga, jums reikia spręsti. Tadas sako, kad ir pats neblogas filosofas. Jeigu tu neblogas filosofas, tai tada tave klausys tūkstančių ir tūkstančių žmonių. Ir tu... Galbūt tai net ką nors gero pasakysi, bet nemanau tada, kad taip yra. Kad žmogus turi va, savo nuomonę apie save, kad jis neblogas filosofas. Jis čia nuomonė jo, fantazija, tai jo, o yra realybė. Pas tave ateina ir 5000 žmonių klauso. Tu yra, nu, galbūt tu teisus, kad tu kažką pasakai gero. Nu, tas filosofas, ne? Bet jeigu tu tik manai apie save, tu nesi neadekvatus. Ir kaip atitikmuo, tu negali pasiekti nieko gyvenime, nes tu neadekvatus iš šį pasaulį. Tu nemoki jį pamatuoti, pamatyti realybę. Pranat? Realybė. Tu ir rašo, jeigu žmogus nenori keisis į gerą, sako, dabar nelaikas. Matot, kaip yra, tai kas yra nelaikas, kas nustato? Kaip matuojamas tas nelaikas? Nu, man pažtinkam irgi, būna laikas, būna nelaikas. Nu, žiūrėt, vat moteris nešia 7 mėnesį. Ar laikas įgimti ar ne? Nu, tokie faktai ir milijonai įgimdžiusi moteris sakytų, ne, nes 9 mėnesį, ne? Tai vat taip pat, kaip pamatuoti
tų pokyčių seka, tų pokyčių pradžia, pabaiga, kada. O čia klausimas. Bet kai žmogus sako, dar ne laikas, aš sakau, klausiu, o kaip tu matoji? Ir jis, aišku, dažniausiai negali. Nu, žinai, tu nežinai. Tiesiog tu nežinai. Tai reikia sakyti, aš nežinau, kada laikas pokyčiams, bet aš manau, kad dabar ne. Tai yra sąžininga atvira. Taip, Ingrida rašo, juodas spalvas legia, skleidžia neigiamą emociją. Ingrida, aš pasakysiu rytoj. Žiūrėkit, užduokit man rytoj klausimus. Nes šiandien aš taip nelabai laiko turiu, turiu dar laidą, pavėlavau šiek tiek. Užduokit klausimą apie sapnus, tik priminkit tai plačiau kažkas iš jūsų prisimti atsakomybę, parašykit, aš užduosiu tą klausimą rytoj, 8 vakaro. Toliau, užduokite apie tavo juodas spalvas legia, rūbai, smagiau, kada yra ryškiau, ar kažkaip taip, kaip jums patinka. Aš parodysiu, ką reiškia, kai mes norime spalvų, kai mes norime kažką gražaus, pasakysiu. Pasakysiu, ką reiškia. Ne 100%, bet jums labai įdomiai bus ten apie energetiką. Bus apie energetiką. Jūs suprasite, kad aš teisus. Ir bandysite išjaus save, kada jūs žiūrite, kur suprasite, kur pasistrūkumas. Kur. Taip, moteris, baikit. Čia apie santykius, jūs ten diskusija. Eikite į privatą. Taigi, okei. Manau, kad jeigu jūs dabar kokį dar gerą klausimą užduosit kas nors. Kas nors. Užduokit klausimą, atsakysiu. Jeigu ne, tada žinokit, va, tik tiek šiandien noriu pasakyti. Kiek mes čia, 26 minutės. Šiandien trumpiau, nes dar turiu laidą, pamoką po to. Tai, galimas variantas. Gerai, draugai, taigi šiandien taip trumpiau. Pritaikykite santykiuose, tiesiog peržiūrėkite juos, nesitikėkite, kad jūs kada nors tokį, kaip pasieksite tokį bendrinį suvokimo, supratimo lygį ir tada jūs viską suprasit nuo kažkokio tai momento. Ir čia yra ilgi, galbūt irgi kyla iš tų visų knygų, gružių filmų, kur aš ten ėjau, vienu momentu atsisėdu, pažiūrėjau į mišką ir suvokiu gyvenimo prasme. Nesikeiksiu. Nesąmonė. Progresas visada yra, jis yra, kaip pasakyti. Net pats to žodžio progresas, tai ne proveržis, tai ne šokas, tai ne lūžis, progresas. Jis ir pačiam tam žodžiai yra atsakymas, progresas, jūs progresuojat po truputukai, todėl jūs dabar ateinat, va tą ką gavot čia dabar, ne, kada nesakyti ir kada sakyti. Ir dabar pabandykite pakalbėti, padiskutuoti, susitarti su savo antrų pusę, kad va dabar tai bendrauti, tiesiog, šiek tiek. Kasdieną pasuvokimą, kasdieną apmąstymas, kasdieną ir tas lašas po lašo. Po metų, dviejų, trijų, jūs atvesi aukštą lygį. Todėl, kad jeigu jūs keisitės arba darysite kažką naujo, bent 1%, nu, geriau, jo, vien per vieną dieną, tai yra 3,5 karto per metus daugiau. Reiškia, jeigu jūs stengsitės 1% daugiau uždirbti, pagalvoti, sugalvoti, nežinau, mylėti daugiau 1%, tai jūs 3,5 karto daugiau viso to darysite po metų. O kas bus po 10? Taigi, draugai, viskas, šiandien. Ačiū, ačiū už šypsenas, už laikus. Pasidalinkite, jeigu manot, kad ši informacija vertinga. Ačiū, kad buvot. Šiandien tiek ir tu pasimatysim. Asmenybės lygis, saviugda, ezoterika, viskas, kas susijęs su tom. 8 vakaro. Ačiū visiems ir iki.